Sveiki ištikimieji ir nauji mūsų žiūrovai. Šitas video bus ilgas, bet tikiu, kad labai įdomus, nes parodysiu visą daugiau nei 3 metus trukusią kelionę nuo žemių krūvos iki šito namo pilnai pastatyto su išorės apdaila. Beveik apie kiekvieną etapą ir atskiras video, tai jį rasite statomas namą grojaraštyje arba galite paskaityti straipsnį mano tinklaraštyje interjeras.lt. Namas yra iš viso 190 kvadratinių metrų, 140 kvadratinių metrų sudaro gyvenamas plotas, o 50 garažas ir sandėliukas. Tai nežinau, kiek tiksliai, bet spėju, kad apie 80% darbų darėme patys savom rankom. Kai kuriuos etapus padėjo padaryti giminaičiai ir draugai. Na ir labai mažą dalį samdėm. Dirbame vakarais po darbų, dirbame normalius darbus iki 6 valandos vakaro, tai važiuodavom čia dirbti, taip pat savaitgaliais ir tam tikrų atostogų metu. Šio video metu dar parašysiu ir išlaidas, kiek kam išleidom, o pabaigoje bus ir tokia bendra išlaidų lentelė. Taigi apie viską nuo pradžių. Statybos prasidėjo 2020 metų kovą Lietuvoje paskelbus karantiną dėl COVID-19. Atsiminat šį laikotarpį? Tiesą pasakius, mes nelabai jo jautėme, nes visą savo laisvą laiką skyrėme namo statybai. Pamatų daryti patys nedrįsome, tad samdėme meistrus, o po to įsidrąsinome ir pradėjome dirbti patys. Pasidarėme nulinę kanalizaciją, prasivedžiojome vamzdžius ir gofers pagrindiniams taškams, lauko apšvietimui, vartams ir panašiai. Buvo sunkus etapas, nes gruntas yra molis, net nenoriu prisiminti. Pamatų vidų hidroizoliavome, apšiltinome ir užpylėme smėliu. Samdėme meistrus, kad atvestų ir prijungtų Vilniaus vandenis ir kanalizaciją. Neplanavome tais metais daryti mūro, bet pagalvojome, o kodėlgi ne. Panašu, kad spėsim ir ėmėmės mūro darbų. Nors daug kas kalba, kad neverta mūrytis patiems, mums tai buvo vienas lengviausių ir greičiausių etapų per visas statybas. Ilgiau užtrukome su pirma eile, o visa kita ėjo kaip per sviestą. Nejučia atėjo spalio pabaiga, tad užklojome blokelių viršų plėvelę ir palikome namą peržiemoti. Atėjo 2021-ieji, vis dar karantinas ir tai buvo metai, kai statybinių medžiagų kainos šoktelėjo į tokias aukštumas. Pačių medžiagų trūko, pardavėjai nagli ir jokių terminų neduoda. Jau nepamenu kodėl, gal dėl to, kad buvo labai šaltas pavasaris, mes darbus pradėjome tik gegužės pradžioje. Tai pirmas darbas buvo mūryti vidinę nešančią sieną ir koloną lauke. Užtrukome labai ilgai, mūryti iš silikatinių plytų yra tiesiog kančia. Nepalyginsiu su dujų silikato blokeliais, tad nei kartotume, nei rekomenduotume. Tuomet susimūrėjome U formos blokelius, į kuriuos dėjome pačių surištą armatūrą ir užpylėme betonu. Toks buvo mūsų monolitinis žiedas. Tuo pačiu pasidarėme monolitinės pagalvės metaliniams ir mediniams sijoms.
Sumontavusi jas atėjo murlotų eilė. Na, su stogo konstrukcija buvo labai daug vargo ir dėl vėluojančio atvykti dvitėjinių sijų nespėjome prieš žiemą uždengti stogo. Vasarą sumontavome maždaug pusę stogo. Virš dvitėjinių sijudėjome difuzinę plevelę, medinius tašus, kuriais suformavome nuolydžius ir montavome OSB plokštas. Taip pat pasidarėme terasos stogo konstrukciją. Galiausiai spalio mėnesį atkeliavo likusi partija sijų, tad puolėme kuo skubiau uždengti stogą iki prastų orų. Žiemai viską apklojome plėvele, užkaliame langų angas tentais ir su baime laukiame pavasario. Vis lipome ant stogo, žiūrėjome ar neplyšta plėvelė, o ji plyšo, tad klyjavome, taisėme, kai kur vanduo vis tik pateko, bet suma sumarum nieko blogo neatsitiko. Na ir štai atėjo 2022, prasidėjo karas ir kainos vėl šoko aukštyn. Nuotaika bloga, net nesinori toliau statyti namo, nes nematai prasmės. Apsigyvenom su situacija ir vėl kibom į darbus, juk namas pats nepasistatys. Taigi balandžio mėnesį sumontavo langus, lauko duris ir garažo vartus. Šios darbus atliko atskiros įmonės. Montavome per plokštės ten, kur bus medinis karkasas ir skalūnas, darėme parapetus, bei sumontavome mažą dalį medinio karkaso. Stogas vis dar uždengtas plevelė, laukiame geresnių orų, tad dar susimontavome stogo įlajas ir kaminėlius. Vieną karštą vasaros dieną atvyko meistrai užklijuoti EPDM dangos, nenorėjome šio darbo daryti patys. Kol meistrai dirbo, mes pasidarėme drenažą aplink pamatus ir dalį lietaus kanalizacijos.
Na ir atėjo fasado šiltinimo ir armavimo eilė. Dirbom, triūsėm gerus 2 mėnesius ir atėjo šaltas ruduo. Šį kartą nesilsėjom, per žiemą iki vėlyvo pavasario vedžiojom elektrą, pasidarėm juodgrindes, kanalizaciją, bet šis video ne apie vidų, tad neišsiplėsiu. 2023 metais lauko darbai buvo tokie. Pasibaigėm medinį karkasą skalūnui, susidėjom skardeles, o patį skalūną sudėjo meistras. Patys nusigruntavom, nusidažėm fasadą, o struktūrą uždėjo meistrai. Tai buvo labai daug džiugesio įnešęs etapas, nes namas tapo gražesnis. Apsiskardinome stogą ir užklijavome EPDM flash juostas. Galiausiai apsišiltinome ir nusiarmavome cokolį, nusigruntavom, nusidažėm ir užsidėjom struktūrą bei drenažinę membraną. Tiesa, dar pasidarėme šulinius vandeniui nuo stogo ir nuo drenažo surinkti. Na, o iki pilnos laimės trūksta apšvietimo, pakalimų, terasos ir, aišku, kiemo darbų. Taigi, kelionė buvo ilga, vietomis labai sudėtinga, bet tikslą pasiekėme ir labai džiaugiamės rezultatu. Kad ir mažai žingsneliais, bet į priekį. Atėjo dar vienas ruduo ir pradėjome šiltinti stogą, tad dabar visi darbai persikėlė į namo vidų. Aišku, dar laukia daug darbo, bet dirbti viduje daug maloniau. Kaip ir žadėjau, dalinuosi bendrai išlaidų lentelę, galit susistabdyti ir pasinagrinėti. Vidaus darbų joje nebus. Tai labai ačiū, kad žiūrėjote, ačiū už palaikymą, ačiū už būsimą palaikymą. Ir dar pagalvojau, kad visai būtų įdomus video, jeigu jūs po šituo video komentaruose užduotumėt mums su Paulium klausimus. Ir mes padarytumėm atsakymus. Tai jeigu turit klausimą man, tai adresuokit jį mane, Evelinai. Jeigu turit Pauliui, kuris čia už kadro stovi, tai galit Paulius paklausti. O jeigu tai bendras klausimas, tai rašykit, kad bendras. Tai tiesiog paklauskit, kas jums įdomu. Nežinau, ar visus klausimus atsakysim, bet pasistengsim į pačius gal aktualiausius, populiariausius ar įdomiausius. Tai ačiū, kad žiūrėjot, susitiksime viduje. Iki.